Karas Ukrainoje iš arti. Taip būtų galima pavadinti šį pasakojimą, parengtą kartu su Lietuvos Caritas organizacija, surengusią vaizdo konferenciją iš Kyjivo. Jos metu buvo galima dar ir dar kartą išgirsti, kaip svarbi kiekvieno mūsų vienokio ar kitokio pobūdžio ir dydžio parama kovojančiai Ukrainai, o Kyjive reziduojantis Šventojo Sosto nuncijus Ukrainoje, arkivyskupas Visvaldas Kolbokas, portalo Bernardinai LT prašymu, išsamiau papasakojo apie Šventojo Sosto pastangas ir pagalbą buvusiems ir esamiems karo belaisviams. Man, esant nuncijumi Kyjive, prioritetas yra labiausiai tos veiklos kryptis, kur kiti negali užsiimti. Šalis, kurios yra Ukrainos karinės koalicijos narės, jos negali užsiimti humanitariniais klausimais okupuotose teritorijose. Tai tuomet labai labai daug laiko ir susitikimų aš asmeniškai skiriu, kas liečia karo belaisvius Rusijoje, civilius belaisvius ir vaikus deportuotus į Rusiją arba likusius okupuotose teritorijose. Čia tada darbas tiesiai su valstybės sekretoriatu Vatikane, o Ukrainoje su ombudsmeno ofisu ir su įvairiomis nevyriausybinėmis organizacijomis. Tas darbas yra labai sunkus. Labai daug pasiunčiame ir sąrašų, ir medikų esančių belaisvėje, ir kunigų, ne tik tai katalikų kunigų. Šiuo metu katalikų kunigų nėra belaisvėje, bet pastorių, kitų civilinių žmonių. Tai kartais gaudama tokius atsakymus iš Raudono kryžiaus arba iš mano kolegų Maskvoje, kad kaliniai yra laikomi gan gerose sąlygose. Tuo tarpu, kai išnekuosiu su kaliniais, kurie jau buvo išlaisvinti, apkeisti, situacija yra labai sunki. Tiesiog galėčiau pasakyti, kad dauguma iš jų trokšta numirti, būdami belaisvės. Tiesiog trokšta, nes yra neįmanomos, nepakenčiamos sąlygos. Turėjau tokį gan ilgą susitikimą su humanitarinio koordinacinio štabo vadovo pavaduotoje, kuri baigė paruošti video medžiagą ir apklausos buvusių kalinių apie tai, kokios sąlygos yra nelaisvėje. Ir ateinančiom dienom tikiuosi tą medžiagą pasiimti su savimi. Ir 16 rugsėjo jau turėsiu susitikimą su Šventuoju Tėvu ir paskui su kitais Vatikano vadovais. Tai kiek pavyks konkrečią, ne tai kad informaciją, bet konkrečius liudijimus nuvežti. Nes tai yra labai labai svarbi darbo dalis, nes kitaip iš nuotolio labai daug kam atrodo, kad na, karas taip yra normalu, kad yra kankinimai ir panašiai. Kita darbo kryptis yra susijusi su pirmąja. Žiūrėti, kuom mes galime padėti, mes tai yra visa katalikų bažnyčia, žmonėms, kurie grįžta iš nelaisvės arba vaikai, kurie grįžta į Ukrainą, labiausiai nukentėjusiems nuo karo. Ukrainos valdžia tiesiog nepajėgia duoti pagalbos ir iš prievartautoms moterims, merginoms arba ir vyriškiams grįžusiems iš okupuotų teritorijų. Nėra kam tuom užsiimti. Nėra kam užsiimti vaikais, kurie grįžta į Ukrainą. Nėra kam užsiimti buvusiais karo belaisviais. Kadangi visos struktūros susiemusios, tai belieka tik tai savanorinės organizacijos ir religinės bendruomenės. Tai šia prasme, karitas, kuris veikia Ukrainoje, tie graikų katalikų karitas Ukraina ir Romos katalikų karitas PES, tai yra gan nemažos organizacijos, kurios pasiekia tikrai šimtais tūkstančių žmonių, milijonais netgi, ir turi savo žmonių, savo savanorių, daugelyje regionų ir miestelių ir kaimų. Tai va čia toks tinklas svarbus. Ir tuomet tada aš klausiu ir viskupijų, ir karito tame tarpe, ir Lietuvos karito, ką kiekvienas iš mūsų gali konkrečiai padaryti. Pavyzdžiui, Kyjeve susitikdamas su Lietuvos karito delegacija, paminėjau tokį dalyką, kad pavyzdžiui, netgi jeigu rastumėm Lietuvoje ar vieną šeimą, ar dvi, jau tai būtų toks dalykas, kurios galėtų sakyti, va, jeigu Ukrainos valdžiai reikės, ir jeigu bus sutikimas, jeigu reikės priglausti kažkokį tai vaiką, sugrįžusi iš okupuotų teritorijų arba šiaip iš Rusijos, ir kuriam nėra kur gyventi normaliose sąlygose Ukrainoje, va, mes galėtumėm padėti. Aišku, tai yra geriau padaryti pačioje Ukrainoje. Dabar ką pasakoja buvę
yra kai kurios vietos laikymo, kur belaisviai neturi galimybės atsisėsti. Nuo ryto, nuo 6 valandos ryto iki vakaro. Visą tą laiką jie turi stovėti. Ir jiems yra aiškinama, jūs iš čia, jeigu išeisit gyvi, jūsų kojos nebeveiks, jūsų keliai nebeveiks, klubai nebeveiks. O kai eina valgyti, jie eina nuleistomis galvomis, rankos už nugaros ir jie turi, kai kuriuose vietose turi laiko 2 minutės valgyti, kai kuriuose 5, kai kuriuose 7 minutės valgyti. Čia toks maždaug vidurkis. Vėlgi yra pasakojimo, kad sako, mes matome tos buliudukus, kurie voliojasi lauke ir kurios aplaižo šunis ir matome, kad tie buliudukai paskui yra paduodami mums, kad mes iš jų valgytume. Sako, plaukais mes juos išsivalome ir valgome, nes reikia valgyti. Kai yra vieną kartą į savaitę daugumoje vietų nuvedami į dušą. Ir būdami duše, kur turi teisę praustis 1 minutę. Sako, čia nėra prausimas, jis čia tiesiog vandenį apsitaškiai kelis kartus, čia skaitosi apie supratimus. Ir tuo metu, netgi dušo metu, kai kurie yra sumušami. Tie, kurie prašo medicininės pagalbos, čia daug, labai daug liudijimų. Tame tarpėgi net yra medikų, kurie yra belaisiai. Sako, paprašo medicinės pagalbos, ateina medikas, sako, kas skauda koja ir su lazda muša į tą koją, kol tu nepasakysi dėkoju, dėkoju už pagydymą. Jeigu reikės, kreipkitės dar kartą, reiškia, pagydymą. Ne visose vietose, bet kai kuriuose yra kaliniams draudžiama šnekėtis tarpusavyje dienos metu. Vienas iš buvusių kalinių man aiškino, kaip jisai mokino maldų, nes sako, sąlygos yra tokios sunkios, kad aš norėjau pasidalinti maldomis su kitais kaliniais. Sako, tai buvo sunku, nes galėjau tik tai patiliukais, pašnabždom. Bet sako, išmokinau maldų, tai sako, didžiulę pagalbą. Tai čia yra ir iš švento sosto, mes pastoviai prašom irgi iš jūsų, kad duotų švento rašto kaliniams, nes labai trūksta. Kažkokios literatūros šviesesnės. Ir be abejo, dauguma kalinių, teisingiau visi 3000 kalinių, kurie grįžo, jie teigia, kad nebuvo aplankyti nei kada, nei Raudono kryžiaus. Raudonam kryžiui turėtų būti sudarytos sąlygos aplankyti kalinius. Ir jie kai kurios sugeba aplankyti, bet tai reiškia, kad jiems leidžiama aplankyti labai mažai kalinių. Tik tai tiek mažai, kad iš tų kalinių, kuriuos aš asmeniškai sutikau, nei vienas iš jų nebuvo aplankytas. O labiau sukrančių dalykų tiesiog aš čia nepasakosiu, nes tai jau būtų jau siaubo filmas. Taip apie šventojo sosto dėmesį ir pagalbą kovojančiai Ukrainai, itin sunkia karo belaisvių padėtį pasakojo Kyjeve reziduojantis šventojo sosto nuncijus Ukrainoje arkivyskupas Visvaldas Kulbokas. Tiems, kurie seka įvykius Ukrainoje, nebereikia priminti, kaip svarbi kiekvienų mūsų parama kovojančiai šaliai. Nuo plataus masto Rusijos agresijos prieš Ukrainą pradžios per Lietuvos karitą parama Ukrainoje likusiems žmonėms viršijo 2,2 milijonų eurų. Nuo karo į mūsų šalį pasitraukusiems Ukraino žmonėms karito pagalba teikiama visoje Lietuvoje. 33 savivaldybėse karitas yra pagrindiniai humanitarinės pagalbos teikėjai. Lietuvos karitiečiai kviečia nesiliauti palaikyti Ukrainą malda ir toliau pagal išgales prisidėti prie paramos. Apie kiekvieno mūsų indėlį kalba ir Kauno arkivyskupijos karitas kapelionas kunigas Mantas Šideikis, nekartą lankęsis Ukrainoje. Savo parapiečiams, savo žmonėm pasakojau, tai pasakojau tą istoriją, kurią mums pasakojo pats arkivyskupas, kaip vienas vyskupas važiavo į okupuotą kaimą ir iš ten autobusu išvežė 60 vaikų vienu kartu, privažiuoja prie posto ir sako, čia mano vaikai. Ir jo nepraleidžia, sako, kad tai yra ne tavo vaikai, 60, sako, taip, mano vaikai. Arkivyskupas pasakojo, sako, kad ten jokia valiuta jau nebegaliojanti, nei doleriai, nei eurai, nei grivinos, o pagrindinė valiuta buvo vodka. Tai per tą vodka, vat, per tuos ryšius, jisai išvežė 60 vaikų. Tada iš to paties miestelio, to paties kaimo, kitas žmogus važiavo su tuo pačiu autobusu dar 60, kitas žmogus vėl 60 ir taip išvežė 9000 vaikų iš okupuotos teritorijos. 9000. Įsivaizduojat, ką gali padaryti žmogus, turėdamas
tinkamą valiutą ir tinkamus žmonės, kurie gali padėti. Kitas momentas man labai įstrigo, kai Caritas Spes direktorius pasakojo istoriją, kaip jis jau grįžęs, jau kelintą naktį nemiegojęs iš pagalbos, padedant žmonėm, ir atvažiuoja iš Lenkijos žurnalistai ir matai, jiem čia reikia interviu ir va dabar paimti ir papasakoti. Jis taip nenorėjo duoti to interviu, nes jau pavargęs ir atrodo, nu, tikrai čia ne prioritetas ir tikrai, nu, atstokit ir norisi pasiūsti į daug pusių, gal į keturias, ir kad jūs atstokit nuo manęs, bet vat jisai sako, yra tokia moteris, duosiu numerį, paskambykit tai direktoriai, jin papasakos istoriją, kurią neseniai mes gelbėjom ir padėjom ir taip ir paliko. Ir po kiek laiko skambina ta direktorė, sako, kad Lenkijoje parodė reportažą apie moterį, kuriai nunešė pusę veido, to padarė didelę žalą pusę veido. Ta moteris 24 metų ir su dukrele. Ir Lenkijoje parodytas reportažas susilaukė dėmesio ir atsiliepė viena plastinės chirurgijos klinika, kuri padėjo tai moteriai rekonstruoti veidą, pataisyti padarytą žalą. Ir jisai, tas kunigas, direktorius, sako, įsivaizduoji, aš būčiau pasakęs, kad jūs eikite tas keturias pusės ir nieko nesakęs, bet iš to, žiūrėkit, kas gavosi, kad aš, sako, būdamas nusikalęs ir jau nieko nenorėdamas, vis tiek duodu numerį, duodu kontaktus, su kuo susisiekti, ir žiūrėkit, įvyksta stebuklas, sako, man pačiam buvo spyris į užpakalį, kad, sako, aš esu Dievo įrankis čia žemėje. Ir sako, jeigu aš būčiau tiesiog nusvintęs į šoną, nieko nebūtų įvykę. Bet aš esu čia, kad va būčiau Dievo balsas, Dievo rankos šioje žemėje. Va čia ir dabar. Ir mes esam tokie, žinot, atrodo, ką čia tas mažas paprastas žmogus gali padaryti. Mes daug galim padaryti. Tik svarbiausia, netylėti, kaip ir arkivyskupas sakė, turėti tos drąsos, kad galėtume pasakyti su malda ir savo pasiryžimu, viešpatie, aš noriu būti tavo įrankis, noriu būti tavo balsas čia žemėje. Čia ir dabar. Nepaisant, kad tai Ukraina yra toli nuo mūsų. Nepaisant, kad mes negirdim tų sirenų ir negirdim tų bombų. Bet viešpatie, aš noriu būti tavo įrankis. Ir kitas dalykas, kuris man labai labai įstrigo, mes kalbėjom su Caritas direktorium, jisai buvo čia pas mus Lietuvoje atvažiavęs, kai mes šventėm 35-metį Carito atkūrimo. Ir mes užklausim tokį klausimą, sakom, kas įstrigo jums, kai jūs buvot Lietuvoje su mumis šventėje. Jisai sako, kad pirmiausias dalykas, kai įvažiavau į Lietuvą, aš pamačiau šalia Lietuvos vėliavos ir Ukrainos vėliavos. Sako, aš žinojau, kad va, turim brolius sesers ir kur mes sulauksim pagalbos ir nebūsim vieni. Tai man nunešė stogą. Sako Kauno arkivyskupijos Caritas kapelionas kunigas Mantas Šideikis. Šį pasakojimą parengė portalo Bernardinai LT žurnalistas Vytautas Markevičius.